trečiadienio info studijoje žiūrėkite. Centrinė miesto aikštė tvarkančių darbininkų radiniais ant kojų sukėlė visas specialiąsias tarnybas bei išminuotojus. Tymų protrūkio išgąsdinti žmonės plūsta į gydymo įstaigas, o gydytojai ragina skiepytis. Tarptautinės teatro dienos proga miesto bulvare atgimė gyvas spektaklis. Labas vakaras, susipažinkite su svarbiausiomis trečiadienio naujienomis, kviečiu žiūrėti. Centrinės miesto aikštės rekonstrukcijos darbus įvykdė darbininkai, kasinėdami teritoriją atkasė antrojo pasaulinio karo laikų sprogmenį. Teritorija netruko užtverti policija, buvo iškviestos visos gelbėjimo tarnybos išminuotojai. Trečiadienio ryte prie valstybinės kolegijos centrinės miesto aikštės rekonstrukcijos darbus vykdė darbininkai prie Varpo ir Aušros alėjos sankryžos atkasė antrojo pasaulinio karo laikų sprogmenį. Ant kojų buvo sukeltos visos gelbėjimo tarnybos, policija iš karto aptvėrė teritoriją ir uždarė eismą. Buvo iškviesti išminuotojai evakuoti gyventojus, nebuvo skubama. Gatvėje kalbinti šiauliečiai turėjo savo pastabų dėl sprogmens. Aš su Aziku. Iš visą Šiaulių rajoną kiek suvežiojau, kada sovietinė kariuomenė atsisakė, o mes Šiaulių krašto apsaugos departamento komendantūrą paskambindavo žemės ūkio bendruomenė. Įvažiuodavom ir rinkdavom, o paskui su komendantu nuveždavom iš Niuraičių karjerus ir tenai juos utilizuodavom. Išminuotojai iškviesti iš Vilniaus, kol jie atvyko, teritorija aplink buvo užtverta, sutriko šalia esančių įstaigų darbas, pietų metu lankytojų negalėjo aptarnauti šalia esančios maitinimo vietos. Policijos pareigūnai vos spėjo gaudyti į uždarytą teritoriją atklydusius praeivius, kurie ignoravo juostas. Kaip aiškėjo vėliau po išminuotojų atlikto tyrimo, tai buvo pavojingas sviedinys. Informuotas Vitkaus inžinerijos batalionas atvyko išminuotojai, ir konstatavo, kad tai yra karo laikų artilerijos sviedinys 105 mm, kad jis yra pavojingas aplinkai ir jį išvežė į Pakarčiūnų karjerą ir ten sunaikino. Antrojo pasaulinio karo metai Šiauliai buvo smarkiai nukentėję nuo aviacijos reidų ir bombardavimo, todėl žemės sluoksniuose nuo karo laikų panašių sprogmenų gali būti ir daugiau. Pareigūnai nesiema prognozuoti, kiek tokių sprogmenų dar gali būti likę. Tačiau aktyvus miesto rekonstrukcijos darbai ir jų metu atliekami kasinėjimai gali dienos šviesą iškelti dar ne vieną istorinį radinį. Dėl tymų protrūkio visoje šalyje Šiaulių centro poliklinikoje prie gydytojų kabinetų nusidriekė gyventojų eilės. Gydytojai sako, kad čia virusinė infekcija galima užsikrėsti labai greitai ir bet kuriame amžiuje. Vienintelis būdas apsisaugoti nuo tymų yra skiepai, nors gydytojai priduria, kūno grūdinimas taip pat viena būtinų sąlygų. Tymai virusinė infekcija, taip trumpai šią ligą apibūdina Šiaulių centro poliklinikos gydytoja Audronė Navickaitė. Labai užkrečiama, labai laki infekcija ir mes esam labai imlus tam virusui, nes iš susidūrusių kontakte apie 95% suserga. O virusas yra tiek lakus, kad jeigu tam pastate, pavyzdžiui, yra sergantis, jisai paplinta po visur, visais aukštais, nes tokią savybę turi, tik tiek, kad per trečią asmenį mes negalim perduoti, tik nuo ligonio. Šio viruso simptomai pasak gydytojos yra įvairūs. Tymai prasideda ūmiai, karščiavimas, kosulys, sloga, akių paraudimas, akių uždegimas ir šviesos baimė. Ir tas tai trunka apie 3-6 paras ir po to atrodo lyg tai viskas gerėja, pradeda berti ir vėl kyla temperatūra iki kokių 39-40. Bėrimas po tos vaslogavimo kosulio prasideda nuo galvos, žausų, veidas, kaklas ir jis palengva etapais plinta žemynį liemenį ir rankas ir maždaug beria kokias 5-6 paras ir kai jau pradeda berti kojas, galvos rytis, bėrimas blėsta, susidaro rusva pigmentacija. Tymų gydymas namuose ne visada padeda, o ir komplikacijos medikų teigimu būna itin pavojingos. Tymai neturi specifinio gydymo. Virusas, kaip ir visi
visi virusai, specifinio gydymo nėra. Tai temperatūra mušantis, akių tualetas, ten tas vadinamas, dezinfekcija, sloga, kosulį gydom, jeigu nėra aukštos temperatūros. Jeigu būklė yra, nu, kaip nesunki, nes gali būti ir su vėmimais, su sąmonės pritemimais, tai aišku, tokiu atveju tik ligoniniai. Ir sekti, ar nėra, nes tymai dar duoda ir komplikacijas, ar nėra komplikacijų, plaučių uždegimas, ausų uždegimas, nu, ir pats sunkiausias tai yra galvos smegenų uždegimas. Susirgti tymais tikimybė yra bet kuriame amžiuje, ypač jei asmenys nėra sirgę ar skiepyti. Ir vienintelė apsauga kol kas tai yra skiepai. Persirgus tymais imunitetas susidaro visam gyvenimui. Ir ta vyresnė karta dauguma yra sirgę tymais ir jau jie matyt net neprisimena, nes nuo vaikystės, nes skiepai yra prasidėję jau vėlesniu laiku, atėjo skiepai apie 80 metus. Tai pradžioj, kai prasidėjo tik tai skiepai nuo tymų, buvo atliekama viena dozė vakcinos įskiepijama. Po to, po kažkiek laiko tikrinant imuninį atsaką, buvo pastebėta, kad vienos dozės neužtenka ir nuo 88 metų yra jau daromos dvi dozės. Viena, tai dabar va šiuo laiku vaikų skiepija metų 3 mėnesių ir pakartotinė dozė yra 6-7 metų. Gydytojos teigimu, tėvams baimintis nereikia, vaikams vakcinų Šiaulių centro poliklinikoje yra, tuo tarpu padažnėjo suaugusių nuogastavimų, kad neva skiepai galioja tik daugiau nei 20 metų. Gydytojai nuramina ir patarė abejojantiems vis tik išsitirti, ar turi imunitetą tymams. Tada ir būsia aišku, reikia skiepytis ar ne, bet to gydytoja didžiausiams skiepų skeptikams sako, sveikai gyventi būtina, reikia nuolat grūdinti organizmą, tačiau savalaikis pasiskiepijimas, kur kas patikimesnė priemonė ir atitolina baimę užsikrėsti šiuo virusu. Tuoj baigsis pirmasis pavasario mėno, o po žiemos sezono atsiradusios duobės gatvėse ne tik, kad nėra užtaisytos, bet tik pagilėjusios ir keliančios vis didesnių pavojų eismo dalyviams. Valdžia tikina, kad duobės tvarkomos nedelsint, bet akivaizdu, kad ne visame mieste. Nieko nestebina po žiemos atsiradusios duobės keliuose. Tačiau pradeda stebinti jų nesutvarkymo trukmė. Žiema jau baigėsi ir pasak miesto ūkio ir aplinkos skyriaus vedėjos, duobės fiksuojamas bei tvarkamos nedelsant. Rangovas uždaroja akcinę bendrovę Šiaulių plentas, savo ruoštų tikrina gatves ir stebi situaciją mieste. Jeigu gyventojai mato, mes tikrai laukiam visų pranešimų, visus fiksuojam. Ir perdodam rangovui tvarkyti. Pasak miesto ir ūkio aplinkos skyriaus vedėjos, pavasarį bus apvažiuotas visas miestas ir identifikuotos problematiškiausios vietos, o generalinis duobių tvarkymas numatytas balandžio gegužės mėnesį. Tad gyventojai turėtų vadovauti šiais terminais. Nėra tokio termino iki kada. Jeigu duobė yra, ji turi būti sutvarkoma nedelsiant. Na, gali užtrukti dieną, dvi, tris, kol rangovas susitvarkys savo darbus. Laikinais mišiniais duobė, jeigu jinai yra pavojinga, tvarkoma nedelsiant. Tad miesto gyventojai ar vairuotojai turintys nusiskundimų apie konkrečias duobes privalo savo ruoštų kreiptis į savivaldybę arba kantriai laukti generalinio gatvių duobių remonto. Pamažu įsibėgėjant pavasariui vis daugiau individualių namų ūkių sumano apsikuopti degindami atliekas. Visgi specialistai įspėja, kad tai daryti miestuose ir miesteliuose nelegalu, bei gresia nemažos baudos. Miestuose ir miesteliuose draudžiama deginti bet kokias atliekas, pavojingas, nepavojingas. Kaimuose galima deginti daržininkystės atliekas. Taip pat išlaikant priešgaisrinius reikalavimus, tai būtent nuo pastatų 30 metrų atstumą išlaikant, nuolat prižiūrint sukrautose krūvose, nepaliekant gaisravičių be priežiūros. Tai va tokios situacijos. O miestuose ir miesteliuose draudžiama bet kokias atliekas deginti. Tai bioskaidžias reikėtų kompostuoti, antrinės žaliavas reikėtų priduoti atliekų perdirbėjam. O pavojingas atliekas ir kitas atliekas, jeigu degina, tai degina tik tai įrenginiai, kurie turi leidimą tą dalyką daryti, deginti atliekas. Tarkim, jeigu nėra galimybės nustatyti teršalų kiekio atliekų, kokios buvo sudeginta, tai asmenims yra numatytas įspėjimas arba bauda nuo 30 iki 60 eurų. Jeigu juridiniams asmenims, asmenų vadovams, atsakingiams asmenims, tai būtų nuo 90 iki 170 eurų bauda.
Jeigu yra galimybė nustatyti, kokie teršalai įsiskyrė aplinkos orą ir ar kokios atliekos buvo degintos, kaip pavyzdžiui, jeigu vieną toną padangų sudeginta, tai mes jau žinome, kokie teršalai įsiskyrė į aplinką. Tai tada būtų atsakomybė nuo 60 eurų iki 300 eurų fiziniams asmenims. Juridinių asmenų vadovams ar kitiems atsakingiems asmenims būtų nuo 170 iki 1170 eurų. Už nepavojingų atliekų deginimą ir įsiskiriant nustačius aplinkos taršą konkrečiai su kokiam koncentracijom buvo viršyta. Taip pat, jeigu būtų deginamos pavojingos atliekos, kaip atidirbta lyva ar kitos kokios cheminių medžiagų pakuotės, taip toliau, būtų galima traktuoti kaip veiklą be leidimo, tai yra apdorojant atliekas deginant. Tada jau yra numatytos dar griežtesnės sankcijos, tai ten jau siekia kelis tūkstančius bauda, taip pat galima taikyti pačiam juridiniam asmeniui atsakomybę ir jau tas sankcijas skiria teismai. Taip pat, kas liečia prie tų sankcijų, galim paskaičiuoti ir žalą aplinkai. Tai yra, jeigu žinome konkrečias koncentracijas, kokios buvo išmestos į orą, tai galim pagal nustatytą žalos metodiką paskaičiuoti aplinkai padarytą žalą. Jeigu nėra galimybės nustatyti, kokios koncentracijos buvo išmestos, yra taikomas minimalus žalos atlyginimas, tai yra 100 eurų. Tai va, taip trumpai tokios sankcijos yra už atliekų deginimą. Magiškas kubas praskrėjo Šiaulių bulvaru, o praeiviai kalbinami nebiliųjų mimų. Tokia neįlinė popietė džiugino šiauliečius minint tarptautinę teatro dieną. Žmonės raginami sudalyvauti gyvame spektaklyje, magiškame kube užduoti klausimus ir gauti atsakymus apie gyvenimo egzistenciją. Šiaulių bulvare tikras magijos šou. Nuo būro lakstančių mimų iki fantastinio magiško kubo kelionės. Visa tai skirta tarptautinės teatro dienos proga. Visi atsisukantys praeiviai šypsos ir tikina, kad žino, kokia proga miestas virsta panašus į teatrą. Domiuosi teatru, bet taip žiniasklaidos priemonės visur rašo. Taip kad žiūrim, matom, girdim, dalyvaujam. Į kubo magiją pasinėrė Aleksandra ir Vilius dalinosi savo pojūčiais. Prisipažįsta, kad pradžioje buvo šiek tiek nejauku, tačiau praėjus kiek laiko pasidarė smalsu, o kasgi toliau. Buvo labai įdomu sužinoti, kas toliau vyks ir pasitau tarsi trauktas į performansą, kas iš tiesų nebuvo toks kasdieninis dalykas. Tai tikrai nesitikėjau, kad bus, pavyzdžiui, kad klaus klausimo kokio nors vieno ir kad žmonės atsakys į jį. Jausmas buvo, lyg būtumėm kažkieno centre ir visas tas performances eina aplink mumis ir toks ir liepia užsimerkti, tai labai toks įdomus jausmas tikrai. Taip, bet ne keista to pačiu? Keista, bet toks malonus net jausmas, kai tie garsai eina aplink tave ir artėja ir keičiasi. Tiesiog kaip kubė grinai jauties. Panašu, kad būtent šito ir siekia organizatoriai Dalia ir Virginijus, kurie įvardyja magiško kubo esmę. Kubas tai yra teatro magija ir mes bandom į žmonėm parodyti, kad teatras yra visur. Ir gatvėje, ir kažkokiose patalpose, kad patekęs į tokį kubą, tu tiesiog nenori jo palikti, nes teatras yra tokia magija, kuri gerina sveikatą, gerina gerą nuotaiką. Vienu žodžiu, žmogui labai reikalingas reiškinys. O kartu reiškinys. Padeda atsakyti svarbius gyvenimo klausimus. Mes jau supratom tos klausimus. Tai yra kelionė į save. Ir todėl ta proga mes tiesiog suintriguoti praeivius, atkreipti dėmesį, priminti, kad šiandien yra tarptautinė teatro diena. Taip pat prisipažįsta, kad įdomia forma siekia sudominti ir suintriguoti praeivius. Jų tikslas šiek tiek teatro perkelti į kasdienybę, šiuo atveju Šiaulių pėsčiųjų bulvarą. Žmonės jau taip gan geraširdiškai reaguoja, gal seniau būtų kitaip, dabar jau, aišku, jie nelabai nori kažkur įžengti už tų ribų, kurios jiem neaiškios yra, nepasitiki šiek tiek, bet šiaip aš manau, kad... Šiaip žmonės yra nuostabus, taip. Iš tikrųjų, va, visi šypsosi, visiems reikia to teatro. Jie tiesiog
tiesiog negali be jo būti. Todėl nes teatras mes... visur ir gyvenime, ir visur, tai aš manau, va, eina žmonės šypsos ir pateikinti. Mūsų toks tikslas, va, nors šiek tiek suintriguoti. Dalia ir Virginijus priduria, kad teatras turėtų būti tarsi atrama nelaimingam ar liūdnam žmogui. Tai ne vien pramoga. Dažniausiai spektaklis parodo, kad tu esi toks kaip ir visi, ir kad kiekvienas turi panašių problemų, tad teatras tampa kaip savitarpio pagalba. Į Šiaulius atkeliauja šilumą ir rūpėšių dvelkianti iniciatyva Niekieno vaikai. Praeitais metais startavęs Vilniuje ir Kaune projektas sulaukė didžiulio pasisekimo, tačiau met nuspręsta veiklą pradėti ir mūsų miesto ligoninėje. Šiauliuose ši akcija sulaukė didžiulio visuomenės susidomėjimo, sulaukta rekordinio skaičiaus savanorių anketų, atrinkta 30 kandidatų. Kiekvienas vaikas svajoja apie gražią ir šviesią vaikystę, jaukius namus. Tačiau yra tokių, kurie apie visą tai gali tik pasvajoti, o ir mamos ar tėčio tiesiog nėra. O jeigu dar susergi ir ligoninės palatoje esi vienut vienutėlis? Kad būtent taip nenutiktų likimo jau ir taip nuskriaustiems vaikams, praėjusiais metais veiklą pradėjo iniciatyva Niekieno vaikai. O pati idėja, pasak organizatorių, kilo iš paprasčiausių gyvenimiškų situacijų. Idėja kilo iš pačių mamų, kurios pačios matė vienišus vaikučius ligoniniai, kurie didžiąją dalį laiko leidžia palatose vieni, nes personalas turi galimybę ateiti juos tik tai pamaitinti, patenkinti kažkokius svarbiausius fizinius poreikius, bet jie didžiąją laiko dalį vis tik tai leidžia vienumoje tose lovytėse. Pačioje iniciatyvos pradžioje buvo orientuotas į dvi grupės – į vaikučius iš globos namų bei tuos, kurie paimti iš krizinių situacijų šeimose. Visgi bėgant laiku tos grupės prasiplėtė. Tuo pačiu atsirado ir poreikis apjungti daugiau mūsų šalies ligoninių. Būtent todėl jau visai netrukus Šiaulių moters ir vaiko klinikoje savo veiklą pradės Niekieno vaikų pirmieji savanoriai, kurie čia labai laukiami, mat poreikis didžiulis. Sakė, kad poreikis tikrai yra, tų vienišų vaikučių pas juos tikrai būna ir kartais net ir apie 8 per mėnesį pasitaiko. Tai va, tai Šiauliuose sunkumų neiškilo. Tiesą pasakiu, šiauliečiai labai ir noriai anketas pildė dėl savo narystės, sulaukėm tikrai nemažai anketų. Kaip pasakoja Jeva Šuipė, Šiaulių mieste sulaukė maždaug 200 anketų, tačiau darbą turėtų pradėti apie 30 kandidatų. Visi jie turėtų tikti tam tikrus reikalavimus. Tai pirmas reikalavimas yra tos laiko galimybės, kad žmogus tikrai turi įsivertinti, jo galėtų skirti bent 5 dienas arba jeigu gali ir daugiau dienų budėjimam per mėnesį. Savanoriai budi jiems patogiu metu, jie iš anksto pasižymi savo galimybės, kuriom dienom ir kokiu laiku jiems būtų patogiausia budėti. Tai va, čia yra vienas tas reikalavimas, o kitas svarbus reikalavimas yra patirtis su mažais vaikais ir kūdikiais. Niekieno vaikų vadovė pasakoja, kad jų iniciatyvos patirtis parodė, jog mažyliams labai reikia savanorių rūpėšio ir dalinasi širdį spaudžiančiais prisiminimais. Vienas berniukas Kaune 4-5 metukų, jis buvo bet toks labai sąmoningas, po pirmos jau 2 savanorių budėjimo dienų jis pasakė, kai kitą kartą aš susirgsiu, jūs būtinai sužinokit, kur aš ir būtinai pas mane atvažiuokit. Tai vaikai irgi žino ir smagu jiems ir to džiaugiasi. O ir ligoninių personalui dabar kur kas lengviau ir ramiau. Niekada nepamiršiu, kaip kažkada buvau vat, organizaciniais klausimais ligoniniai ir viena slaugė man pasakė, sako, žinokit, dabar kaip gera, praeinam pro tą palatą, kur anksčiau būdavo tie verkiantis vaikučiai, dabar ten ramu. Ir mes patys žinom, kad jis yra gerai pasirūpinta, jie yra nešiojami, jų yra patenkinti visi poreikiai, jie yra pamaitinami ar ne, paguodžiami, jeigu verkia ir panašiai. Tai, kaip pasakyti, pačiam personalui nuo to irgi yra gerokai smagiau ir ramiau, kad dabar tenai viskas gerai su tiem vaikam. Ši graži iniciatyva neketina sustoti ties 3 miestais. Kaip sako projekto organizatoriai, jūs svajonė, kad kiekvienoje mūsų šalies ligoninėje nebūtų vienišų vaikučių. Tačiau atsižvelgianti galimybės, puiku būtų šiais metais apjungti dar bent 2 mūsų šalies ligoninės. Toliau žiūrėkite orus, linkiu gražaus vakaro ir atsisveikinu iki rytojaus.
Patikimas ir rūpestingas Regimanto autoservisas. Reikia taksi? Kviesk Neo taksi. Neo taksi 1453 arba 1456. Artimiausią parą sulauksime šiltų ir saulėtų orų. Ketvirtadienio naktį vis dar galime tikėtis nedidelio šaltuko. Numatoma 0-2 laipsnių temperatūra. Vyraus debesuoti orai, tačiau kritulių tikimybė menka. Daug kur gali suboluoti rūkas. Bus silpnas pietvakarių krypties vėjas. Ketvirtadienio dieną debesis prasisklaidys ir nušvis saulė. Numatomi giedri ir be kritulių orai. Termometro stulpelį pakils iki 7-9 laipsnių šilumos. Bus nedidelis vakarų pietvakarių krypties vėjelis.